Labas vakaras, krepšinio gerbėjai, sveiki atvykę į Prienus. Čia TETATET kazino Lietuvos krepšinio lyga, Prienų Birštono Vytautas aikštelės šeimininkai. Ir dabar Saulius Kulvietis pataiko iš trijų taškų zono. Jo individualių veiksmų kol kas dar nematėme. Dvi sekundės, Loganas meta per rankas ir čia nieko naujo. Gailius. Aktyvi Vytauto komandos gynyba, dažnai keičiasi dengiamaisiais aikštelio šeimininkai. Ir koks Drew Gordono blokas, bet čia yra ir Artūras Valeika. Patykojo šio kamulio. Iš toli. Martynas Linkevičius. Pataiko ir jis. Penktasis Martino taškas, ketvirtasis Vytauto komandos tritaškis iš dešimties. Dudaitis ir aišku, tokioje situacijoje jau gaudik. Nes pradžioje nuo kautuotį varžovų Vytautas neleido. Loganas sunkus metimas per Artūrą Valeiką ir tokius vinis kalą Loganas. Bar yra atvirkščiai. Lietuvos rytas priekyje, bet aišku, persvara dar ne fatališka, o šis vyrukas yra Loganas. Vienas po krepšių Gailiui. Gailius netiksliai, kova dėl kamulio. Ir čia jau greita ataka Dimša. Aštuoni taškai. Loganas laisvas. Linkevičius iš toli. Dar taikliai atakuoja Rašaunas Brodusas. Čižausko gražus perdavimas Artūrui Valeikai. Labai viską tiksliai atliko amerikietis. Ir tikrai svarbių metų Lietuvos rytui. Gerokai atšaldydamas vietos ekipos entuziazmą. Minutas. Jį vėl sugražina. Plius. Su penktąja pergale šiame sezone Lietuvos rytas išlieka nepralaimėjusią komandą Lietuvos krepšinio lygoje ir išlieka turnyro lentelės viršuje. O Prienų Birštono Vytautas patiria trečią nesėkmę iš eilės.